Jackie Lawrence stealing my heart. Clouding Wolfie make me hello the moon. And you're a final station, this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Panelės, atėjo metas monstrų vidurinį paskelbti metų sutvėrimą. Norėčiau, kad jūs padėtumėt man išrinkti nugalėtoją. Turiu pasirinkti tarp dviejų fakulteto narių. Pono Heko ir pono Rotterio. Ponas Hekas tikrai netinka, jis ne amfibija. Gal tau reiktų kitos partnerės? Kodėl jūs taip sakote? Visi žino, kad jūrų pabaisos yra blogos motinos. Ak, aš to nežinojau. Be to, jis nepaprastai džiaugiasi mūsų kančiomis. Jūsų trobelė yra šiek tiek tolėliau. Ateikit, čia ne taip jau blogai. Tu susikirtai ir tu, ir tu, ir tu susikirtai. Jums visiam šakės. Tuomet viskas aišku, laimės ponas Rotteris. Ne už ką. Pone Rotteri, aš nepadariau ne vienos klaidelės. Kodėl negavau 10? Aš 10 nerašau. Ar pamenat, kai jis įkalino mus po pamokų? Jūs ir jūsų draugės sulaikomos. Ką mes padarėm? Kažkas paėmė mano akinius. Ir aš reikalauju pasakyti, kas. Tuos akinius. Taip. Kągi, turbūt teks ieškoti kitų kandidatų. Košmare, paduok man sektuvą. Luktelkit, mes renkame metų sutvėrimą, ar ne? Taip. Kągi, gal tada tos premijos nusipelnė? Košmare, laimi metų sutvėrimo premiją. Tikiuosi, tai nesusuks jai galvos.